Sveiki, mėly bičiuliai! Priminsiu, kad aš esu naujas Gustavo enciklopedijos personažas, privatus seklys detektyvas Šermanas Solmsas. Ir taip dabar prasidės visas įdomumas. Štai aš turiu nedidelį kompiuterį, naujausią šio pasaulio išradimą. Tai laiko maršrutizatorius, arba kitaip tariant, laiko mašina. Įvesiu kodą laiką Vilniuje praeityje, tarkim, maždaug 16-17 amžių, ir maršrutizatorius nuves mane į to laikmečio Lietuvos sostinės gatves. Turiu pasakyti, kad tai nebus visai tikras Vilnius ir visa tai, kas realiai vyko praeityje. Tai bus tarsi paralelinis Vilnius. Na, kaip du vieno geležinkelio bėgiai vieną šalia kito. Vienu bėgiu juda tikra istorija, o kitu beveik ta pati, tik su tam tikrais skirtumais, kurie galėjo įvykti dėl skirtingų žmonių poelgių ir įvykių raidą pakeitusios pasakininko fantazijos. Jūs suprantat, ką aš noriu pasakyti? Ne? Žiūrėkit, įvedu kodą, paralelinė istorija, vieta, Vilnius, laikas maždaug 16-17 amžius. Spaudžiu mygtuką, padaryta! Mėly žiūrovai, štai jums ir paralelinio Vilniaus gatvė praeitie. Viskas lyg ir taip pat, kaip buvo iš tiesų, bet šiek tiek kitaip. Va, ant kalno, kaip ir turi būti, stovi aukštutinė arba žmonių vadinama kunigaikščio Gedimino pilis su visais bokštais. Taip, pilis iš tiesų atrodė senovėje. Tik čia pilies centre ant postamento stovi paminklas Vilniaus simboliui, geležiniam vilkui. Jų galėjo ir tai būti. Žinoma, galėjo. O štai ant gatvės žibinto stulpo skelbimas. Kas čia parašyta? Dėmesio, dingo valdovo karūna. Radusiam karūną bus dosniai atlyginta. Kągi, tai jau mano sritis. Rasti mano profesiją. Pamesti visų kitų žmonių užsiėmimas. Einu į valdovų rūmus. Ten ir susitiksime. Sveiki, mėly bičiuliai. Šiandien mes su profesoriumi Kalėdausku ir vėl vėjo malonus skraidysime po visą pasaulį, pasakosime jums apie įvairių žmonių atradimus, išradimus, įrankius, daiktus, kurie mūsų gyvenimą padarė patogesnį. Taip, brangiai, prie daugelio mūsų supančių, kasdien matomų, naudojimų dalykų mes jau taip įpratome, jog net nesusimastome, kad jie žmonių gyvenime buvo ne visuomet. Štai aš, pavyzdžiui, šį rytą atsikėliau, įsipyliau stiklinę vandens, atsigėriau, užsidėjau akinius, kurių stiklai man padeda viską geriau matyti, ir tik tuomet ėmiausi visų kitų rytinių procedūrų. O tu, Gustavai, ar žinai, iš kur žmonės gauna stiklo? Žmonės stiklo langams, stiklinius indus, butelius, stiklainius kompotams ir taip toliau nusiperka parduotuvėse. Kitus gaminius iš stiklo užsisako įmonėse, bet jūs, profesoriau, norėjote paklausti, kaip gaminamas stiklas ar ne? Apie tai ir bus pirmasis mūsų kūrybinės grupės parengtas reportažas. Stiklas gaminamas iš trijų medžiagų – kvarcinio smėlio, sodos ir kalkių. Šis mišinys lydomas labai aukštos temperatūros krosnyje – maždaug nuo 1400 iki 1600 laipsnių. Išsilydęs smėlio, sodos ir kalkių mišinys tampa lyg ir stiklo pasta, iš kurios skirtingais būdais liejami įvairūs stiklo gaminiai. Pirmąją stiklo dirbtuvę archeologai rado Tel El Amarnoje, Egipte, kurios amžius 3370 metų. Ten pradėta lydyti neskaidrų spalvotą stiklą moliniuose induose. Iš to stiklo buvo presuojami arba lipdomi karoliai, skulptūros ir kiti emaliu bei auksu puošti dirbiniai. Vėliau žmonės sugalvojo štai tokią stiklinių dirbinių gamybos technologiją. Stiklo pūtimą per vamzdelį. Specialių vamzdelių meistras stiklo pūtys dar iš krosnėje esančios stiklo masės suformuodavo burbulą. Kitais įrankiais suteikdavo stiklo masiai formą. Tai galėjo būti tuščiaviduris burbulas, kuris padailintas tapdavo stikliniu indų vandeniui, vynui, aliejui ar kitiems skystiems produktams laikyti. Tuomet suformuotas gaminys buvo dedamas į specialią atkaitinimo krosnį, kur po truputį kelias valandas jį aušindavo. Tokia buvo pradžia, tačiau atrastas stiklo gamybos būdas nesuteikė stiklui skaidrumo. Taigi apie namų langų stiklinimą dar nebuvo kalbos.
Vėliau stiklo masę buvo mėginama dėti mangano oksido, tuomet gautas skaidrus stiklas, apie kurį rašoma metraščiuose. Esą tai atsitiko prieš 2100 metų Aleksandrijoje, o pirmieji namų langai buvo įstiklinti senovės Romos imperijoje. Kaip žmonės sugalvojo pagaminti plokščią stiklą, iki šiol išlieka paslaptis. Stiklapučiai mano, kad išpūsta pailgą tuščią vidurį, dar karštą minkštą stiklo burbulą, galima, nupjovus galus, vieną to burbulo pusę perpjauti išilgai, ištiesinti, karštą stiklą pakočioti kočėlu, šitaip ir gali išeiti šioks toks plokščias stiklas. Sujungus keletą nedidelių plokščio stiklo gabalų rėmeliais, išeidavo jau gana neblogas langas, pro kurį į namus šiaip taip patekdavo dienos šviesa. Nepaprasti seklio Šermano Olmso nuotykiai tęsiasi toliau. Būk pasveikintas, didysis Lietuvos kunigaikšti, Lenkijos karaliau. Aš esu privatus seklys, mano vardas Šermanas Olmsas. Girdėjau, kad dingo valdovo karūna. Galėčiau padėti ją rasti, jeigu papasakotumėt, kokiomis aplinkybėmis ji dingo. Jūs atvykote pačiu laiku, ponė Olmsai. Viskas buvo taip. Pietų metą aš sėdėjau su valdovo karūna ant galvos, kaip man ir skirta, pagal pareigas. Tarnas ant didelio padėklo atnešė maistą, patiekalus lėkštėse, uždengtus štai tokiais pusapvaliais sidabriniais gaubtais. Vieną matote štai čia. Gaubtai reikalingi, kad maistas neatvėstų ir nekontaktuotų su aplinka, ore gali būti bakterijų, na ir musės burbė, be to, tai labai stilinga, skoninga. Na, aš pradėjau pietauti, nuėmiau gaubtą nuo pirmo patiekalo, padėjau jį ant stalo, o karūna buvo man ant galvos. Tik man bevalgant jį ėmė smukinėti, kristi ant akių, labai žinot nepatogu. Tai aš karūną nusiėmiau, padėjau ant stalo ir pietavau toliau. Nuėmiau gaubtą nuo kito patiekalo, tai buvo kepta lydeka, vėliau dar kažkas desertas. Na, pavalgiau, pasistiprinau, užsidėjau ant galvos karūną, tarnas surinko ir išnešė tuščius indus su visais gaubtais. Aš po pietų minutėlę snūstelėjau, o vėliau atėjo kariuomenės vadas su pranešimu apie neramę padėtį pasienyje. Tai jis ir pastebėjo, kad man ant galvos ne karūna, o štai šis gaubtas panašus į karūną. Skandalas, vagystė, pavojus, pagrobta valdovo karūna, visa kariuomenė buvo pakelta ant kojų, ginkluoti kariai lakstė po Vilnių kaip patrakę, ieškojo karūnos, gaudė vagis, daug vagių sugavo, tik karūna dingo kaip į vandenį. Aš likau sėdėti su šiuo gaubtu ant galvos, kurį per tuos valstybės rūpešius pats užsimaukšlinau ant galvos ir net nepastebėjau klaidos. O didysis valdove, ši byla labai paprasta. Kas įvyko vėliau, žiūrėkite laidą toliau ir viską sužinosite. Tu žinai, Gustavėlį, o juk gerti vandenį, vaisvandenį, sultis iš stiklinės daug maloniau negu iš molinio puodelio. Per stiklą matai gėrimo spalvą, skaidrumą, nuo šalto gėrimo stiklas rasoja, aukštuomenė labai vertina krištolinius indus. Krištolas gražesnis negu stiklas, be to, stuktelėjus šaukšteliu per krištolinę stiklinės kraštą, ji gražiai ir gana ilgai skamba. Taip, bet krištolas yra tas pats stiklas, tik kitos rūšės. Krištolo sudėtyje yra daugiau įvairių metalo oksidų, bet daugiausiai švino. Yra ir natūralus mineralas, kalnų krištolas. Jis auga šešiakampiais kristalais, būna skaidrus ir nepermatomas, baltas ir bespalvis. Bet aš dar ne viską papasakojau apie stiklo gamybą. Todėl klausykitės istorijos tęsinio. Stiklo gamyba Europoje ėmė vystytis vėlyvaisiais viduramžiais. 13 amžiuje stiklo gamybos pramonė buvo žinoma Italijoje, Venecijoje. 1611 metais Anglijoje buvo išrasta ir užpatentuota stiklo lydymo krosnis, kūrenama akmens anglimi. 1529 metais Lietuvos statute jau minimas stiklo amatas. 1547 metais Lietuvos valdovas Žygimantas Augustas suteikė privilegiją Martynui Paleckiui steigti stiklo dirbtuvę prie Vilniaus ir prekiauti stiklo dirbiniais.
Šioje dirbtuvėje buvo gaminamas langų stiklas, stiklinės, buteliai, kiti indai. Senuose žemėlapiuose minima Vilniaus miesto stiklių gatvė. Tik nuo 20 amžiaus vidurio stiklo gamyba buvo automatizuota, o rankiniu būdu iki šiol daromi tik meniniai ir kai kurie specialūs dirbiniai. Na, o kaip pavyzdžiui šiais laikais gaminami stikliniai buteliai, stiklainiai? Stiklo medžiaga, išlydytas stiklas patenka į tuščią vidurę formą, kurios vidinis paviršius turi tokią pat formą, kokią norime suteikti stiklui. Uždarius formą, į vidų pučiamas suslėgtas oras, kad medžiaga pasiskirstytų prie sienelių. Atvėsinus stiklą, forma atidaroma, išimamas stiklinis daiktas, kurio likusi dalis vadinama blykste, nupjaunama. 1902 metais, kovo 25 dieną Anglijoje, Irvingas Kolburnas užpatentavo stiklo lapo piešimo mašiną. Todėl tapo įmanoma gaminti stiklą daugybei langų. O 1904 metų rugpjūčio 2 dieną Michaeliui Ovenui buvo suteiktas stiklo formavimo mašinos patentas. Šis išradimas leido masiškai gaminti butelius, stiklainius ir kitas stiklines talpyklas. O didysis valdove, ši byla labai paprasta. Dar netokių dalykų atsitinka. Visas mūsų gyvenimo kelias grįstas klaidomis klaidelėmis, dideliais ir mažais nesusipratimais. Jeigu jūsų tarnai sąžiningi žmonės, jie kaip mat atneš karūną, kuri turi gulėti virtuvėje tarp nešvarių indų. Jūs pats supainiojate karūną su gaubtu nuo patiekalo. Viskas per tuos nelemtus rūpešius. Sunki valstybės valdovo tarnyba. Mastant tik apie šalies reikalus ir karūną galima pamiršti. Palikti bala žino kur. Bet galų gale ne karūna svarbiausias dalykas, o karaliaus galva. Valdove, atsirado karūna. Ji virtuvėje kartu su nešvariais indais buvo. O aš ir pagalvojau, kur dar vienas indas gaubtas nuo patiekalo. Pamaniau, kažkas pavogė. Dar nusistebėjau, ką čia valdovo karūna virtuvėje veikia. Bet man labiausiai rūpėjo dingęs indas sidabrinis gaubtas. Juk tai mano atsakomybė. Jeigu dingtų man patikėtas valdovo turtas, numirčiau iš gėdos. O karūna... Tai kanceliarijos darbuotojų pareigos, tegul jie rūpinasi. Kiekvienas turi atsakingai atlikti savo pareigas. O jeigu mesi savas ir imsi daryti ko neišmanai, viskas taip susimakaluos, galų neberasi. Aš sau pasakiau taip, o didysis valdovė, kol nesurasiu gaubto nuo patiekalo, karūnos ne pirštų nepaliesiu. Bet kai išgirdau, ką šis ponas pasakė, nedelsdamas atnešiau karūną. Ir ne veltui, va ir gaubtas atsirado. Valio, te gyvuoja didysis seklys Šermanas Holmsas, kuris išgelbėjo Lietuvos valdovo garbę. Netrukus turi apsilankyti kaimyninių šalių pasiuntiniai. Ką jie praneštų pasauliu apie valstybę, kurios valdovas sėdi soste su puodu ant galvos. Tai va, mėly bičiuliai, šitaip aš išnarpliau pirmąją bylą paralelinėme Vilniaus mieste. Jo praeityje, kurioje viskas klostėsi šiek tiek kitaip, negu buvo realybėje. Bet Lietuvos valdovas buvo tikras, tik negaliu pasakyti jo vardo. Aš šventai laikausi privataus seklio taisyklės. Klientų privatumas, konfidencialumas, paslapties išsaugojimas. Man svarbiausia ir darykit su manim, ką norit. Net valdovams nutinka nemalonumų jų privačiame gyvenime ir aš nenoriu kompromituoti žmonių, kuriems daviau žodį padėti. Štai toks dalykas man nutiko laiko mašina nukeliavusi praeitį. Tai buvo tik pradžia. Kas nutiko kitais kartais, papasakosiu vėliau. Nepaprasti privataus seklio Šermano Holmso nuotykiai senovės Vilniaus mieste dar nesibaigė. Istorijos tęsinį pamatysite kitoje Gustavo enciklopedijos laidoje. Šiais laikais net sunku išvardinti, kiek daug yra įvairiausių gaminių iš stiklo. Arba tokių gaminių, kuriuose be kitų medžiagų taip pat naudojamas stiklas. Štai pavyzdžiui, šiuolaikiniai pastatai, dangoraižiai. Jie beveik vien iš metalo ir stiklo. Nors man labiau patinka senoviniai namai, mūriniai, iš akmenų ir plytų. Jie gražesni, romantiškesni. Aš juose jaučiuosi ramesnis, saugesnis, negu tokioje dėžėje iš stiklo ir metalo.
Mes, Gustavai, dažnai neįvertiname tų dalykų, kuriuos turime. Kasdien naudojamės, kol netyčia nepametame. Tuomet kyla panika. Ką daryti, kaip gyventi toliau? Štai aš, pavyzdžiui, be akinių, kaip be rankų. Be akinių negaliu skaityti, rašyti, šiaip blogai matau aplinkinį pasaulį. Ir štai kartą mano akiniai dingo. Visą rytą ieškojau, neradau, baisiai susinervinau. Pasirodo, vakare prieš miegą padėjau juos ne ten, kur visuomet. Kažkodėl užkišau už veidrodžio. Štai jums dar vienas neįkainojamas gaminys iš stiklo. Dabar aš jums papasakosiu, kaip žmonių gyvenime atsirado akiniai. Na, o vėliau, kaip visuomet su Gustavu, susitiksite vėjo malūno virtuvėlėje, kulinarinių pamokėlių skirelyje. Jau senų senovėje žmonės pastebėjo, kad per išgaubtus brangakmenius geriau matyti. Manoma, kad pirmieji akiniai išrasti Italijoje, Venecijoje, 14 amžiaus pradžioje. Tačiau kas iš tiesų sukūrė pirmuosius akinius, iki šiol nėra žinoma. Suprasti, kada, kur žmonės ėmė naudoti akinius, galima iš akinių eksponatų, esančių muziejuose, bei meno kūrinių, kuriuose vaizduojami asmenys su akiniais. 1352 metais nutapytame portrete kardinolas Nikolas von Ruenas pavaizduotas su akiniais, medinėse rėmeliuose įtvirtintais stiklais. 1521 metų portrete popiežius Leonas X nutapytas su akiniais įgaubtais stiklais. Danų metraštininkai, aprašydami akinių istoriją, nurodo, kad karalius Friedrichas II nešiojas Niurnbergo meistrų iš kalnų krištolo pagamintus akinius auksiniuose rėmuose. Tais laikais akiniai buvo labai brangus. Juos įsigyti galėjo tik turtingi išsilavinę žmonės, kuriems tekdavo daug skaityti bei rašyti. Kaip didžiausią turtą akinius testamentu perduodavo palikuonims. Bėgant laikui, akinių rėmeliai keitėsi. Vienas akinių prototipų – lornetas. Tai akiniai su rankenėle. Jie buvo ypač populiarūs tarp 18 amžiaus didikų. Po šimtmečio kariškiai aristokratai pradėjo nešioti monoklius – apvalius stiklus vienai akiai. Monoklis simbolizavo žmogaus priklausimą aukštuomeniai. Šiek tiek vėliau paplito pensnė. Tai dviejų tarpusavėje sujungtų stiklų akiniai be kojelių, nešiojimų ant nosės. Buvo akinių ir su kojelėmis, užkišamomis už ausų, ant tų kojelių galų kartais pakabindavo svarelius, kad akiniai tvirčiau laikytųsi. Iš pradžių akinius pardavinėjo pirkliai, nes gydytojai ilgai nesuprato akinių veikimo principo. Tik 17 amžiuje mokslininkai išsiaiškino, kokiu būdu įvairiai išgaubtas apdorotas stiklas gali pagerinti vienokį ar kitokį regos sutrikimą. Atsirado akiniai toliaregiams, trumparegiams ir nuo 18 amžiaus vidurio sukūrus specialius rėmelius stiklams įtvirtinti, galima sakyti, atsirado šiuolaikiniai akiniai, kurie jau nieko nebestebino ir tapo kasdienio naudojimo įtaisu, kuris pagerina žmonių regėjimą. Mėly bičiuliai, šiandien mes orkaitėje prisikepsime karštų sumuštinių iš daržovių. Darbui aš jau labai gerai pasiruošiau, pasiėmiau vidutinio dydžio cukiniją, nei per storą, nei per ploną. Atsiriekiau 6 riekeles maždaug 7 mm storio ir tas riekeles pabaršiau druska bei maltais juodaisiais pipiriukais. Taip pat atsiriekiau tokio pat storio šviežių pomidorų riekelių. Dar mums reikės 3 šaukštų tarkuoto fermentinio sūrio, 3 šaukštų maltų džiuvėsėlių, susmulkinau 4 česnako skilteles. Dar reikės druskos, baltų juodųjų pipiriukų ir prieskoninių žolelių. Štai aš turiu provanso žolelių, o taip pat maltos saldžiosios raudonosios paprikos. Dabar ištai šį dubenį. Pirmiausiai dėsiu 3 šaukštus tarkuoto fermentinio sūrio, vėliau 3 šaukštus maltų džiuvėsėlių, prieskonių, viską išmaišysiu, o tuomet pamatysite, kas bus. Sudėsiu 4 skilteles smulkinto česnako, truputėlį druskos,
maltųjų juodųjų pipiriukų ir po arbatinį šaukštelį prieskoninių žolelių. Provanso žolelių ir saldžiosios raudonosios paprikos. Viską gerai išmaišom. Į skardelę, į kurią įtėsiu kepimo popierių, sudėsiu pjaustytas cukinijų riekeles, truputį toliau vieną nuo kitos. Ant šių cukinių viršaus užbersiu mūsų sumaišyto mišinio. Ant kiekvienos cukinijos uždėsiu po pomidoro riekelę. O ant pomidorų viršaus taip pat užbersiu po šaukštą mūsų išmaišyto mišinio. Beveik ir viskas, beliko skardelė su būsimais karštais sumuštiniais iš daržovių, pašauti jau kaitintą orkaitę, kurioje maždaug 180 laipsnių karščio temperatūroje kepsneliai keps apie 20 minučių arba pusvalandį. Kągi, kaip visuomet, trumpa pertraukėlė. Šalias bankinis paklausė, kur skrendamas. Visi juk šiandien nepektadienis, bet kur visi mes lekiam, o kas atsakys man? Paklausiau aš katino mirusio, kuo plyta nuo dviračio skiriasi. Įlipo dvi silkės į obelį, kaip gera turėt automobilį. Bet kur važiuot su juo, wow, kas atsakys man? Gerbiami keleiviai, neužmirškite laikų užkompostiruoti abonementinių bilietų. Primenu, kad abonementiniai bilietai parduodami visose parduotuvėse bei sąjunginės spaudos kioskose. Linkime malonios kelionės! Pasakė varną, pamačius tą mašiną, kuriu dvi kojas, o ypač dešinę. Tai buvo vienintelis šansas atspėt, kas yra diližansas. Bet kur važiuot su juo, wow, kas atsakys man? Bet kur važiuot su juo, wow, kas atsakys man? Mėly bičiuliai, karšti sumuštiniai iš daržovių, raikytų cukinijų ir pomidorų, su prieskoninių žolelių mišinių, česnakai, sūrių, orkaitėje jau iškepė, viskas susidėjau į lėkštę. Sumuštinių viršų papuošiau žaliais petražolių lapeliais, na, o dabar perpjausime vieną sumuštiduką, pažiūrėsime, kaip jis viduje atrodo ir paragausime. Kaip tik apie česnakų ir prieskoninėmis žolelėmis. Ai, sūriu. Dar karšta. Charmant, magnifique. Čia prancūziškai. Nuostabu, žalinga. Koks skonis. Subtilus skonis, daržovytės. Keptos daržovytės su prieskoniu. Česnakėlis. Dar gabaliuką. O, svarbiausia labai karštinį valgyti, kad daržovytės nesinegu. Mėly bičiuliai, ši laida jau baigėsi. Priminsiu, kad visas programas vaikams bet kada galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. Nu, mes mūsų supantį pasaulį ir vėl tyrinėsime lygiai po savaitės, kitą sekmadienį 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki pasimatymo!